JAV šiaurinė vadavietė arba angliškai The US Northern Command pradėjo testuoti savo naująjį didelio veikimo nuotolio radarą, angliškai Long Range Discrimination Radar arba LRDR. Radaro kaina $1.5 milijardo. Pagrindinė minėto radaro, kuris baigiamas statyti Aliaskoje, paskirtis yra tarpkontinentinių balistinių raketų sekimas. Pagrindinis deklaruojamas priešininkas Šiaurės Korėja, tačiau akivaizdu, kad kalbama ir apie Rusiją su Kinija. Planuojama, kad radaras bus pilnai paleistas per artimiausius keletą mėnesių. Jis dengs didžiąją dalį Indijos ramiojo vandenyno regiono ir kosmoso erdvės. Tai leis žymiai padidinti prieš raketinės gynybos sistemos efektyvumą. Taip pat jis leis stebėti priešininkų ginkluotės panaudojimą kosmose, pavyzdžiui, identifikuoti prieš palydovinių ginklų, tokių kaip rusų S-500 ir panašių panaudojimą. Tikėtina, kad toks pats radaras bus parduotas ir Britams. Jie planuoja įsigyti įvairių prieš raketinės gynybos sistemos komponentų, iš amerikiečių visų pirma atsižvelgdami į Rusijos keliamas grėsmes.